Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą antrąsyk. Šią savaitę su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje. Netrukus turėsime privilegiją stebėti Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio akistatą. Ketvirtadienį Klaipėdoje matėme, kaip Šiauliai pamokė aikštės šeimininkus, tad galime sakyti, jog dabartinis Klaipėdos Neptūno tikslas pagaliau iškovoti pergalį ir bent jau iš dalies šiek tiek pagerinti tą komandos psichologinę būklę turnyrinė lentelė. Priešais jūsų akis galėtume pasakyti, kad toks tam tikras veidrodžio efektas. Neptūnas trečias 17 pergalių 6 pralaimėjimai, tuo tarpu Nevėžis yra laimėjęs būtent tik 6 kartus ir patyręs net 17 pralaimėjimų, tai kol kas su tokiu rezultatu galvoti apie atkrintamąsias varžybas nereikėtų. Šių rungtynių teisėjai taip pat jūsų ekranuose, Artūras Šukys, Aurimas Borusas bei Rytis Sabas, trys vyrai, kurie šiuose rungtynėse, o šių rungtynių inspektorius Antanas Ramanauskas. Šiame sezone porą sykių spėjo sužaisti komandos tarpusavyje ir abejas rungtynės tiek čia Švyturio arenoje, tiek ir Kėdainiuose laimėjo Klaipėdos Neptūnas namuose. Pačioje sezono pradžioje 90-73 Neptūnas laimėjo, o gruodį jau Kėdainiuose 85-74 Neptūno komanda šventė pergalę. Būtent Uostamiesčio klubas dabar fotografuojasi simboliniai nuotraukai. Visa komanda sudėtis šioms rungtynėms būtent Uostamiesčio komandoje jūsų ekranuose. Brendonas Filcas nepadės komandai, apie 10 dienų kalbama, kad turėtų nežaisti komandos, na jau naujokų turbūt jo nepavadinsi, Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius, Renaldas Sibutis, Edgaras Želionis ir Mindaugas Kašinas. Toks Klaipėdos Neptūno startinis penketas pasirinktas šiose rungtynėse. Uostamiesčio komandos fotosesija baigėsi. Sirgalių ne per daugiausiai. Ilgą laiką buvome pripratę matyti bent jau po 4000 žiūrovų, nesvarbu kuriuose rungtynėse. Justas Tamulis, Gintautas Matulis, Adas Aidakeskis, Gabrielius Maldūnas bei Lesteris Medfordas. Toks Kėdainių Nevėžio komandos startinis penketukas. Galėtume turbūt pasakyti, kad mes Aidakeskis yra absoliutus Klaipėdos krepšinio mokyklos produktas. Augo ir žaidė krepšinį Vlado Aknašiaus krepšinio mokykloje. Ir labai daug tų žmonių, kurie žaidė krepšinio paslapčių mokėsi Vlado Aknašiaus krepšinio mokykloje ir atstovauja Klaipėdos Neptūnui. Aišku, negalima pamiršti ir kitų įspūdingų pavardžių, tas pats Arvydas Matijauskas kaip pavyzdys. Kazys Maksvytis, Klaipėdos Neptūno vyriausiasis treneris, jam sunkus laikas ir tą laiką bent jau šiek tiek pagerinti mėgina Tomas Rimkevičius ir Jūrica Žužo, jo asistentai. Tuo tarpu Nevėžio komandos vairininkas Ramūnas Svirka, jam talkina Paulius Juodis. Pauliui Juodžiui yra tekę darbuotis ir Klaipėdos Neptūne. Tam tikras sugrįžimas, kurį laiką ir vyriausiojų Neptūno komandos vyriausiojų trenerių buvo Paulius Juodis, dabar talkina Ramūnui Cvirkai. Sezonas ne per daug sėkmingas, galime tai sakyti drąsiai. Aišku, nereikėtų pamiršti ir to pačio Algimanto Arciaus, kuris dar šiemet darbavosi Neptūne. Tačiau dabar, įpusėjus šiam BCF Lietuvos krepšinio lygos sezonui, Algimantas Ercius tapo Kėdainių Nevėžio komandos direktoriumi. Netrukus bus išmestas pirmasis ginčo kamuolys šiose rungtynėse. O šią dvikovą tarp Neptūno ir Nevėžio jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Bladyka. Abi komandos jau aikštelėje. Renaldas Sibutis dar trumpai šnekučiuojasi su šių rungtynių arbitru. Prieš rungtynes teko kalbėtis ir su Jūrica Žuža. Guvęs krepšininkas, dabar Kazio Maksvyčio asistentas, kalba apie tą problemą, kad reikia žmogaus aukšto, kuris būtų ir pakankamai mobilus, tačiau rinkoje gero varianto kol kas neranda Klaipėdos Neptūnas. Ir tiesiog laikas tiksi ir be aukšto ir būtent kaip apibūdino asistentas kroatas žmogaus Neptūnui. Likusi sezono dalis būtų labai sudėtinga, o tas langas, kai galima registruoti naujus žaidėjus, baigsis jau visai netrukus. Kovo 13-ąją Neptūnas laimėjo pirmąjį ginčo kamuolį, tad jiems priklauso pirmoji ataka. Laimonas Kisielius, du žmonės prie jo, Želionis į baudos aikštelę puikiai. Mindaugas Kačinas atsidaro savo
taškų sąskaita šiose rungtynėse ir pelno pirmosius taškus. Na, Mindaugas Kačinas ne kiekvieną rungtynės pradeda startinėje sudėtyje, bet šiandieną yra būtent tokia diena ir gali neužsibuvo ilgai stoviniuodami prie savųjų kėdžių. Labai greitai Kačinas pelnė pirmosius taškus ir būtent ta Neptūno tradicija, kad žiūrovai laukia pirmųjų taškų stovėdami. Tos kelių sekundžių prireikė tam tikrai procedūrai užbaigti. Kalbama, kad Kėdainių Nevėžio komanda yra šiuo metu silpniausia ekipa ant popieriaus. Sudėtingos metimas, oi, neįtikėtinas Lesteris Medfordas. Po jo tokio tolimo šūvio Kėdainių Nevėžio įsigijo vieno taško pranašumą. Sezono eigoje prisijungė prie komandos Lesteris. Edgaras Želionis turėjo neblogą galimybę, bet taškų nepelno. Tadas Edekerskis. Galime nebijoti, kad šio krepšininko svajonė vaikystėje tikrai buvo atstovauti Klaipėdos Neptūnui. Dar vieną tolimą šūvį čia pabando realizuoti Kėdainių Nevėžio legionierius. Tačiau šį kartą sėkmės pritrūksta. Laimonas Kisielius. Su Šiauliais sužaidė neblogas rungtynes, čia perdavimas į užribį. Tačiau prie to prisidėjo ir oponentas, kadangi nuo Nevėžio kamuolys paliko aikštę. Taigi 13 sekundžių Neptūnui dar lieka surengti čia ataką. Seibutis, vienas iš stabiliausių komandos žaidėjų, puikiai vaikšto kamuolys, čia ir Johnsonas. Iš vidutinio nuotolio. Taškų nėra, kova dėl kamuolio, ją antruoju bandymu laimė Klaipėdos Neptūnas ir Edgaras Želionis pelno du taškus. 4-3 po tikslios Klaipėdos Neptūno komandos atakos. Mažiau nei 2 minutės šiandieną jau yra sužaistos, taigi šią savaitę Neptūnas 71-78 pralaimėjo Šiauliams ir aišku, ta nesėkmė dar labiau išryškino tas spragas po krepšių. Šiaulių komandos aukštaugiai tiesiog dominavo, čia paskutinę sekundę atlieka metimą Kėdainiečiai. Šansas greitai Neptūno atakai, Jerry Johnsonas pats, sudėtingas jo metimas. Dėl kiekvieno kamuolio grūmėsi žaidėjai, negaili savęs. Čia galėtume turbūt pasakyti, kad protinga Laimono Kisieliaus pražanga, siekiant sustabdyti jau bei įsibėgėjantį Lesterį Medfordą. Germinas Urbutis Šiauliams pelnė 18, atkovojo 10 kamuolių. Laurynas Birutis taip pat buvo rezultatyvus, jos atskaitoje 14 taškų ir būtent per aukštaugius puikiai klostėsi žaidimas Šiauliams. Ir tai buvo viena iš priežasčių lėmusi Šiaulių komandos pergalę prieš Neptūną. Renaldas Seibutis atkovojo šį kamuolį. Tuo tarpu Neptūnui tose nesėkme pasibaigusiomis rungtynėmis Edgaras Želionis pelnė 16. Derininkaitis patakė 4 tolimus metimus, 3 iš jų iš eilės. Jerry Johnsonas iš tolimo nuotolio krašto, puikiai užsiėmė poziciją Edgaras Želionis. Ir trūksta tik tikslaus metimo. Tačiau taškus pelnyti galės Edgaras Želionis. Vienas iš labiausiai atsiskleidusių žaidėjų. Ypač jo vaidmo komando išaugo po to, kai Neptūną paliko 3 lyderiai. Girdžiūnas, Butkevičius bei Palaciosas. Pirmąją baudą pataiko Edgaras Želionis. Kaip ir minėjau, su Šiauliais jis pelnė 16 taškų ir buvo rezultatyviausias komandos žaidėjas. Abu baudos metimus pataiko Želionis. Vidutiniškai po beveik 12 taškų metą šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone jis. Antulis pašaugino varžovo, čia prasiveržimas arčiau krepšio, kas laimės kovą dėl kamuolio. Geriausias kovotojas dėl kamuolių savo komandoje Gabrielius Maldūnas nelaimi tos dvikovas. Po krepšių išmetamas kamuolys, puiki Klaipėdos Neptūno ataka ir puikus Uostamiesčio komandos startas. Ramūnas Cvirka prašo pirmosios minutės pertraukėlės šiandieną. Safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it.
Chains, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas picas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Sugrįžtame į Klaipėdo Švyturio areną, baigėsi pirmoji minutės per trokėlę, kurio buvo priversas paprašyti Ramūnas Cvirka. Tikrai ne viskas klojasi kaip iš natų. Svečiams iš Kėdainių vos 3 taškai yra kol kas pelnyti. Neptūnas į tai atsakė 8 taškais. Kol kas drausmingiau žaidžia Kazio Maksvyčiaus komanda. Tai turbūt neturėtų būti didžiulė staigmena. Neptūnas sezone klysta po 13 kartų. Vėžys tai daro prasčiau, 14 klaidų. Sprendama čia turėti didesnį skaičių tikrai nėra geras pasiekimas. Visas Tamulis atakuoti krepšio nesiryšta, 8 sekundės atakai. Nebloga Klaipėdos Neptūno gynyba. Kova dėl kamuolio. Kamuolys atitenka aikštės šeimininkams. Ramūnas Cvirka nepatenkintas. Aišku, sunku ir šiai komandai. Atsisveikinta su Vladislavu Korniuku. Taip pat ekipo visai neperseniausiai paliko ir bene skambiausia pavardė Valerijus Lichodėjus. Jis išvyko į kapo Darlando. Lietuviša komanda. Arnaldas Kulboka žaidžia šioje ekipoje. Italijos lygoje ir tai daro pakankamai neblogai lietuvis. Tad Lichodėjus iš lietuviškos aplinkos kelias į bent jau šiek tiek lietuvišką. Po 2 komandinės pražangas jau susirinko komandos. Į baudos aikštelę puikus perdavimas. Neptūnas ir Edgaras Žironis stengiasi kovoti dėl kiekvieno kamulio. Tai yra pastebima. Šį kartą tos pastangos neatsipirko. Reidas po krepšių baigėsi Lesterio Medfordo nesėkme. Tengiasi greitą tempą palaikyti Nevėžis. Aišku, daug kas priklauso ir nuo to, kaip kibiai ginsis Klaipėdos Neptūnas. Renaldas Eivutis pelno 2 taškus, 10 komandos taškas šiandieną. Netrukus į pusės ir pirmasis šių rungtynių kėlinys. Neptūnas rezultatyvesnė komanda. Klausimų turbūt kilti didelių neturėtų niekam, čia netiksliai. Atakavo komandos naujokas. Šviežiai pristatytas rusas Aleksandras Zacharovas. Justas Tamulis sėdasi ant suolo. Džeimsas Kudardas vietoje jo. Būtent Kudardas gražins kamuolį į žaidimą. Kalbant apie būtent Zacharovą. 24 metų rusas, 2 m 2 cm ūgio. Nežinai, Novgorodo ekipos atvyksta į Lietuvą. Prieš tai jam teko žaisti jaunimo Maskvos srities Chimki komandoje. Ir tą komandą treniravo nekas kitas Ramūnas Cvirka. Čia ir dar vienas ne pats išmintingiausias Lesterio Medfordo sprendimas. Metimas paskutinė sekundė, papildomą šansą taip pat turėjo Kėdainiai. Tačiau jo nepasinaudoja. Ir netrukus su kamuoliu jau bus aikštės šeimininkai. Tomas Delininkaitis ir komandos kapitonas Simas Galdikas pasirodo aikštelėje. Seibučiui ir Želioniui reikia poilsio. Tai yra suprantama. Du nebejotiniai komandos lyderiai šiuo metu. Renaldas Seibutis pelno po beveik 14 taškų. Edgaro Želionio statistiką mes jau trumpai aptarėme. Aišku, iškritus dabar Brandonui Filcui. Žaidėjus rotuoti ir keistis krepšininkams reikia dar dažniau. Įmetimas į baudos aikštelę. Simas Galdikas savo įprastą metimo techniką taškų nepelno. Vėliau dirba pražanga Neptūno kapitonas. Galime pastebėti jo šypseną. Vos kelių sekundžių prireikė kapitonui, kad šis prasižengtų šiandieną. Taip išlygindamas komandinių pražangų rezultatą. Pirmajame ketvirtyje po 3 komandinės pražangas turi komandos. 4 minutės 30 iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Kudardas.
į kraštą. Zakarovo ir atsidaro Rusas savo taškų sąskaitą Lietuvos krepšinio lygoje. Pirmieji jo taškai, kaip viename interviu kalbėjo Paulius Juodis. Zakarovas su komanda buvo 180 minučių, tai yra pora treniruočių. Po krepšių perdavimas. Pasibaigė Klaipėdos Neptūno klaida. Apsigina Kėdainių Nevėžys. Rizikavo iš patikdamas tą perdavimą arčiau krepšio Simui Veldikui. Ir nudegė Klaipėdos Neptūnas. Vakar prasidėjo šis turas. Rungtynes sužaidė Prienų Birštono Vytautas ir Vilniaus Lietuvos rytas. Geras perdavimas Sedekerskiui. Tačiau gerų taškų nėra. 10-6 rezultatas ir toliau nesikeičia. Simas Galdikas atkovoja kamuolį puolime bei pelno pirmosius savo taškus. Komandos kapitonas visada Švyturio arenoje turi palaikymą. Ir kiekvieni jo taškai yra palydami papildomais plojimais. Maldūnas. Nėra kam atiduoti kamuolio. Tadas Sedekerskis 8 sekundės. Arčiau krepšio veržėsi Tadas. Taškų nepelno. Laimonas Kisėlius sugrebė kamuolį, bei Neptūnas pradeda savo ataką. Galime pastebėti, kad vos atsikovoja kamuolį, labai greitai stengiasi į varžovų pusę pereiti aikštės šeimininkai. Jerry Johnsonas, taikliausias komandos tritaškininkas. Simas Galdikas. Tadui Zadekerskiui sunku grumtis su Klaipėdos Neptūno komandos terminatoriumi. Tomas Zelininkaitis žaidžia labai gudriai. Stabdo besibėgėjantį Zakarovą. Nevėžys atlieka dvigubą keitimą. Giedrius Staniulis, jo numeris 4 ir taip pat ant parketo mes matome 22 numerį Margirį Normantą. O tarpo Neptūno komandoje taip pat keitimas. Mindaugas Kačinas sėdasi ant suolo. Vietoje jo aikštelėje mes matome Vytautą Šulskį. Kol kas dvigubai daugiau taškų yra pelnę klaipėdiečiai. Džeimsas Vudardas nepagerina tos statistikos. Išmušo kamuolį dabar Kėdainiečiai. Geriausiai tritaškius metanti komanda lygoje ir to žodžius patvirtina nekas kitas, o Margiris Normantas. Daugiau nei 40% tikslumu. Tolimus metimus meta Nevėžis šiame Lietuvos krepšinių lygos sezone ir būtent 41% yra geriausias apskritai rezultatas šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Vytautas Šulskis. Čia bando taisyti padėti Simas Galdikas. Viskas pasibaigė tuo, kad Nevėžys praėda savo ataką. Šansas išlyginti rezultatą. Vakarų bangos vyrukai pamažu atsigauna. Galbūt apšilo kojas. Zakarovas. Kol kas nevengia mesti tritaškių Kėdainiečiai. Ypač dažnai pasirenkamas būtent šis būdas užbaigti ataką. Zakarovui pražanga. Pakybo ant Laimono Kisėliaus klaidinančio judesio. Ir už tai tenka susimokėti Rusui. Pražanga jam. Tadas Sedekerskis starto penketo žaidėjas sėdasi ant suolo. Ant parketo Neptūno stovykloje mes vėl matome Edgarą Želionį. O taip pat pirmas tik šiandieną aikštėje Laurynas Beliauskas. Jaunasis Klaipėdos Neptūno žaidėjas. Nors ta jaunystė pamažu darosi sąlyginė. Penktadienį 21-ąjį gimtadienį atšventė Laurynas Beliauskas. Tomui Delininkaičiui nepavyksta pelninti taškų jam mėgstamų būdų. Aš jau kalbu apie tritaškius metimus. Paskutinio iš šio kelnio minutę netrukus prasidės. Margeris Normantas įpuola į varžovą. Tačiau pražanga fiksuojama Laurynui Beliauskui. Tai nepatinka Švyturio arenos ir galiams. Galime suprasti, kad tiesiog žiūrovai yra šališki ir kiekvieną sprendimą, kuris nėra palankus Neptūnui, sutinka švilpimu. Ką tik matėte pastarojo epizodo pakartojimą. Margeris Normantas stos mesti dviejų baudos metimų. Vaidotas Volkus pasirodo aikštelėje. Kėdainių Nevėžio komandos ekipos kapitonas. Pirmoji bauda tikslo nepasiekia.
baudos, 48 procentų tikslumų baudas meta Margiris Normantas ir tai yra tikras jo Achilo kulnas. Kad dvi baudas prametė, tai galbūt, sakykime, nėra kažkokia super sensacija. Vidutiniškai sezone po 7,5 taško meta Margiris Normantas, kuris prie komandos prisijungė prieš kalėdas. Ir kaip pastebi ekipos atstovai, įsijungė taip, kad atrodo lyg Margiris Normantas šioje komandoje nuo pat sezono pradžios. Tomas Delininkaitis, žaidimo 2-2 nėra. Šulskis, arčiau krepšio. Edgaras Želionis turi laiko prisitaikyti ir šauna tikslų tolimo metimą, kol kas sirgaliai nėra per daug sužavėti, ką mato aikštelėje. Puikų pirmąjį kėlinį Neptūnas išgyveno ir tose rungtynėse su Šiaulių Šiauliais, kai pirmąjį ketvirtį laimėjo 24-16. Tačiau vėliau sekė Šiaulių komandos bendėjau bandymas dominuoti, o čia tarsi Alfa Patinas Edgaras Želionis pučia mažovo kamuolį. Mindaugas Kačinas grįžta paskutiniosioms pirmojo ketvirčio sekundėms. 22.80 lieka iki kėlinio pabaigos. 5 sekundės atakai turi Nevėžis. Volkus. Budardas. Arčiau krepšio įmetamas kamuolys ir laiku viską atlieka Kėdainių Nevėžis. Giedrius Staniulis pelno savosius taškus. Iš užsienio į Lietuvą sugrįžęs krepšininkas. Žemesnėse lygose teko žaisti jam Europoje. Kačinas mina šoninė linija. Tačiau galbūt sakykime, kad didelės bėdos tai nesukuria Neptūnui, kadangi tik 70 sekundės lieka į kėlinio galo ir jūs ką tik matėte, kokį metimą atliko Margiris Normantas po pirmųjų 10 minučių. Šiose rungtynėse rezultatas 15-11 ir priekyje aikštės šeimininkas Klaipėdos Neptūnas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną, 15-11, o aikštės šeimininkas Neptūnas priekyje mače su Nevėžiu, komandinė statistika jūsų ekranuose. Kol kas klaipėdiečiai dvitaškius meta 35% tikslumų, Nevėžis, sunku suvokti tokį skaičių, vienas tikslus dvitaškis iš 12 ir tai yra 8% viso. Tiesa, 3 tolimus metimus iš 7 pataikė Ramūno Cvirkos komandoje, tai bent jau šiek tiek pagerina tą statistiką. Akivaizdžiai Neptūnas priekyje ir turi pranašumą kovoje dėl kamuolių 17-10. Čia pranašumą turi Neptūnas. Tiesa, Nevėžis pirmojo kėlinio metu nebuvo padaręs nei vienos klaidos. Neptūnas klydo 4 kart. Ir jeigu sezone Neptūnas yra ta komanda, kuri žaidžia drausmingesnį krepšinį. Diena kol kas tų klaidų pasitaiko. Pirmojo kėlinio metu buvo užsiminęs, kad jau vakar prasidėjo šis turas. Prienų Birštono Vytauto žaidė su Vilniaus Lietuvos Rytu ir tikrai davė neblogą kovą. 76-83 Vilniaus
komanda laimėjo tas rungtynes ir bent jau pergalėmis iki šios akimirkos išsilygino su amžinu varžovu Kauno Žalgiriu. Po 20 kartų dabar laimėjo komandos, tiesa, žalgiriečiai savo rungtynes jau pradėjo ir tos rungtynės yra ne prieš ką kitą, o Alytaus Dzūkijos komanda. Giedrius Staniulis susidirba antrąją asmeninę pražangą. Arnaldas Seibutis jau prie baudų metimo linijos. 85,5% tikslumų baudas šiame sezone meta Renaldas Seibutis. Ir pirmasis tikslą pasiekė. Po 14 taškų per rungtynes įmeta Neptūno lyderis. Jam tenka garbė atstovauti ir Lietuvos nacionaliniai komandai, kuri kovoja dėl vietos FIBA pasaulio čempionate. Ir buvo ir Renaldas Seibutis, buvo ir Edgaras Žilionis toje Lietuvos komandoje, kuri žaidė čia Švyturio arenoje. Udardas. Arčiau krepšio, čia pavėluoja Vytautas Šulskis. Giedrius Staniulis dėkoja komandos draugų už tai, kad jį pamatė laisvą po krepšiu ir nepašikštėjo perdavimo komandos draugas. Kol kas 9 taškus yra pelnęs Edgaras Žilionis. Ir tai yra geriausias rezultatas Neptūno komandoje. Renaldas Seibutis, prieš tai taškus pelnės baudomis, dabar iš vidutinio nuotolio meta netiksliai. Normantas, Medfordas, Zakharovas, visi šie žmonės yra pelnę po 3 taškus. Ir tokio vieno aiškaus lyderio tarsi nėra, nors Giedrius Staniulis bando įsibėgėti. Ir jis yra rezultatyviausias kol kas komandos žaidėjas su 4 pelnytais taškais. Ant popieriaus ši komanda toli gražu nėra pati stipriausia, čia fiksuojama pražanga. Ir Staniulis nenorėtų sutikti su teisėjų sprendimu. Gali turbūt džiaugtis, kad arbitras neskyrė ir nesportinės pražangos, nors aišku, kamuolio Edgaras Žilionis tarsi per daug ir nebuvo užvaldęs. Taigi tiesiog paprasta pražanga. 3 komandinės turi Nevėžis. Puikiai po krepšių pamatomas įkertantis Tomas Derininkaitis. 2 taškai, Vytautas Šulskis įsirašo rezultatyvų perdavimą. Jau 2 komandos draugams šiandieną sėkmingai asistavo Vytautas Šulskis. Tad kol kas be taškų. Šį sezoną Libane žaidęs krepšininkas. Labai greitai 3 pražangas susirinko Nevėžis. Mindaugui Kačinui tai antroji asmeninė pražanga. Gali tekti keisti būtent šį žaidėją. Tai ir daro Kazys Maksvytis. Laimonas Kisielius vietoje jo. Šiuose rungtynėse. Po traumų, galėtume sakyti, turbūt net ir liūno bando atsitiesti Laimonas Kisielius. Ir kol kas jis dar nėra toks, kokį mes jį prisimename žaidžiantį Prienų komandoje, kur buvo tikras siaubas lankams. Seibutis. Arčiau krepšio, čia Udardas apsikabina Vytautą Šulskį. Kadangi tiek centimetrų, tiek fizinės jėgos neturi tiek daug, kiek Vytautas Šulskis. Kad galėtume sakyti, protingai sužaidžia Udardas. Tadas Edekerskis vėl aikštelėje. Taip pat ir Lesteris Medfordas ant parketo. Neptūno komandoje Simas Galdikas ir Jerry Johnsonas grįžta ir tęsia šias rungtynes. Kazys Maksvytis tarsi ir galvojo, ką daryti dėl Brendono Fieldso traumos, galbūt pasikviesti kažkokių jaunesnių žaidėjų iš dukterinės Neptūno komandos, tačiau ant suolo mes nematome tų jaunų žmonių, taigi galime suprasti, kad sprendė Kazys Maksvytis verstis savais turimais žaidėjais. Udardas. Sedekerskis ten kovoja su Vytautu Šulskiu dėl geresnės pozicijos. Udardas. Žmogus, kuris geba išmesti daug metimų, čia praktiškai paskutinę sekundę atakuoja krepšį Džeimsas Udardas ir tai daro sėkmingai. Legionierius bei mažina savo komandos atsilikimą iki vieno taško. 18-17, pražangos nėra.
Jerry Johnsonas tuo nėra patenkintas, o komandos treneriai nesidžiaugia, kad Johnsonas labai ilgai nekilo nuo parketo ir neskubėjo grįžti į gynybą. Vytautui Šulskiui pirmoji asmeninė pražanga, o Aleksandras Zacharovas rungtynės pradėjęs nuo suolo ir jėjęs reikšti tikrai neblogai. Vėl ant parketo. Šansai įsiveršti priekį dabar turi kėdainiečiai. Šiame sezone 2-0 priekyje Neptūnas tarpusavio akistatoje. Zacharovas per daug negalvodamas apsidairė aplinkui. Gerų variantų atlikti perdavimą nėra, tai kodėlgi nepabandžius atakuoti grepšį pačiam. Ir du taškus pelno Zacharovas. Simas Galdikas, du žmonės prie jo, reikia atlikti perdavimą. Jerry Johnsonas buvo akimirką visiškai laisvas, Vytauto Šulskio verpste, vėliau netikslus metimas ir pražanga. Antroje pražanga išėlės. Užsidirba Klaipėdos Neptūno aukšta ūgis. Šiandieną taip pat BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai žais su Utenos Juventusu. Tai yra, aišku, svarbios rungtynės Nevėžiui, kadangi ši komanda nenorėtų, kad Šiauliai įsirašytų ir dar vieną papildomą pergalę. Kiekvienas Dzūkijos ar Šiaulių laimėjimas sunkina Nevėžio situaciją. Simui Galdikui antroji asmeninė pražanga. Po keturias komandinės turi abi komandos. O Švyturio arenoje minutės per traukėlę. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis sau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Toli gražu ne pats rezultatyviausias krepšinis kol kas uostamestyje. Neptūnas antrajame kelinėje per daugiau nei 4 minutes yra pelnęs viso labo 3 taškus, kadangi Nevėžis antrajame ketvirtyje pelnė 8 ir būtent bent jau kol kas geresnė atkarpa. Nevėžiui leidžia būti priekyje. Vieno taško pranašumą turi Ramūno Cvirkos komanda. Tiesa, dar matysime ir baudos metimų serija. Jamesas Woodardas su kamuoliu. Du taškus šiandieną įspelnė, dabar ir trečiasis. Vidutiniškai po 8,5 pelno Woodardas šiame sezone, jis taip pat atkovoja beveik po 4 kamuolius. Baudos metimai tiksla pasiekė. Iki tol viena iš trijų buvo įmetę Kėdainių krepšininkai. Neptūnas žaidžia ties klaidos riba. Gali pasidžiaugti, kad pagal ginčių seka ir kamuolių seka būtent ataką galės pratesti Neptūnas. 4-2. Rezultatas kalbant apie klaidas. Ir čia, aišku, nenorėdami pirmauja klaipėdiečiai. Sunku matyti tokį Klaipėdos Neptūną, kurio polimas toli gražu nėra tas elitinis lygos polimas. Antra geriausiai polanti komanda yra Klaipėdos Neptūnas. Tačiau žiūrint į šios dienos rezultatą, kurį matome bent jau kol kas, to tikrai pasakyti negalėtume. Po 85 taškus meta Neptūnas šiame sezone. Kėdainiai yra antra blogiausia polimą demonstruojantį ekipą lygoje, vidutiniškai po 76 taškus meta Kėdainiškiai. Tačiau tai netrūdo šį vakarą Kėdainių komandai
bent jau kol kas pirmauti. Atvardas. Vytautas Šulskis ginasi prieš judresnį varžovą ir galbūt nesusikalbėjimas gynyboje. Kainuoja Neptūnui dar vieną tikslų tolimą. Kėdainių Nevėžio tritaškį. Iš 8-4 pataikė Nevėžį šiandieną. 50% tikslumas. Neptūnas kol kas iš 4-1. Yra įmetęs. Laimonas Kisėlius norėjo pertaimo, tačiau Simas Galdikas nepamatė laisvo komandos draugo prie trijų taškų linijos. Tačiau gali dabar tik pasidžiaugti Kisėlius, kad kapitonas pelnė taškus. Karovas puikiai vaikšto kamuolys, Adas Edekerskis, be problemų, 3 taškai. Kol kas 3 taškis yra pagrindinis Nevėžio ginklas. Po 5 dvitaškius ir 3 taškius yra įmetę kėdainiečiai. Pirmame kelnyje viso labo vienas dvitaškis buvo pasiekęs tikslą. Taigi antrajame ketvirtyje gerėja tas pataikymo procentas. Vytautas Šulskis iki galo. Kova dėl kamuolio bendromis pastangomis laimi Tadas Dekerskis ir jo komandos draugai. O, puikiai! Po tokių epizodų kamuolį iš viršaus deda Staniulis. Kazys Maksvytis neturi kitų variantų, tik prašyti minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Po pirmojo kėlinio 17-10 tokių rezultatų kovoje dėl šokusių kamuolių pirmavo Klaipėdos Neptūnas. Ir ką jūs galvojate per tas beveik 6 minutės? Atkovotų kamuolių rezultatą 7-0 ir pranašumą turi Kėdainių Nevėžis, tad bendroje rungtynių statistikoje. Kova dėl kamuolių tapo visiškai lygi. Po 17 atsikovojo komandos, Staniulis jau yra pelnęs 8 taškus ir jis kol kas daro daugiausiai problemų varžovams, suprantama, po krepšių. 8 taškai ir 3 atkovoti kamuoliai Staniulio sąskaitoje. Metfordas pelnė 6, Zakarovas surinko 5 taškus, Edekerskis ne tik renka taškus, kol kas 3 yra pelnėsis, bet ir atkovojo 5 kamuolius Adas Edekerskis. Tai yra kol kas antras apskritai geriausias rezultatas šiose rungtynėse. Daugiau kamuolių yra atsikovojęs tik tais Edgaras Želionis 6. Arčiau krepšio vyksta judesys ir čia Gabrielius Maldūnas jau nespėja prie Renaldo Seibučio. 2 komandos lyderio taškai. Viso labo 5 Renaldo Seibučio taškas. Tai jis aiškiai išreikštas lyderis. Oponentams yra lengviau ruoštis rungtynėms, kadangi žinai. Ką labiausiai reikėtų akcentuoti, Tadas Edekerskis, kontaktas su juo, tačiau būtent ta papildoma kova nesutrūkdo Edekerskiui pelnyti taškų. Ir toliau Kėdainių Nevėžis išgyvena puikią atkarpą. 8-20 toks rezultatas šiame ketvirtyje. Ir jeigu tai tęsis toliau, Kėdainių Nevėžis pateiks rimtą paraišką į pergalę. Iš paskutinių 5 Lietuvos krepšinio lygos rungtynių abi komandos laimėjo po 2. Iš klaipėdiečiai dar turėjo progos žaisti ir Karaliaus Mindaugo taurėje. O mačo Švyturio arenoje nenorėtų prisiminti mėlynųjų sirgaliai. Oi, puikiai čia. Tas papildomas klaidinantis judesys kamuolio prasukimas padeda Lesteriui Metfordui. Vaidotas Volkus įneš papildomas jėgos po krepšių. Ar Zakarovas taip pat neblogai atrodo. Suprantama, įdomu būtų stebėti
Kėdainių Nevėžio komanda. Ir kaip viskas būtų, jeigu su ekipa nebūtų atsisveikinęs tiesiog sąrašo žaidėjų. Malcolmas Grant. O, Edgaras Želionis skraido. Edgaras skraiduolis Želionis. Kiekvienas rungtynes mes galime pamatyti bent jau po vieną tokį Edgaro Želionio skrydį link krepšio. Ir tai gali įpratinti sirgalius ir jie per daug nesistebės, kad Želionis geba dėti krepšį. Tai perimtas kamuolys, 2 prieš 1, perdavimas per nugarą, Renaldas Seibutis, 2 taškai. Gražus Uostamiesčio ekipos žaidimas, Ramūnui Cvirkai tai nepatinka. Ir Kėdainių Nevėžio ekipos strategas prašo savo minutės per trukėlės. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Litagra platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagro oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Neptūno komandoje kol kas išregistruotų krepšininkų aikštelėje nebuvo pasirodęs Matas Jucikas ir Laimonas Hatkevičius. Hatkevičius kol kas sportiniais rezultatais per daug sužavėtas tikrai nebuvo Kazys Maksvytis ir po rungtynių su Šiauliais kalbėjo, kad kol kas Laimono Hatkevičiaus aikštelėje tarsi net ir nėra. O žmogaus aukšto, kuris gebėtų kovoti po krepšių ir rinkti taškus bei atkovoti kamuolius Neptūno komanda aiškaus žmogaus neturi. Kartu Nevėžio stovykloje tik Mauro Veliačius nebuvo pasirodęs ant parketo. Vėluoja Neptūnas gynyboje. Paskutinę sekundę Vaidotas Volkus įveida metą Edgarui Želioniui. Kėlė ranką Edgaras Želionis, tačiau jau nespėjo prie Kėdainių komandos kapitono, Tomas Delinikaitis, jo tradicija, žmogus, kuris turi išties nuostabią rankelę. Ir oponentai taip puikiai suvokia, kad Tomą Delinikaičią negalima palikti laisvo. Galima prisiminti, kad praktiškai ištraukė rungtynes su Šiauliais. Pataikydamas 3 tolimus metimus iš eilės, čia atakai skirtas laikas artėjo prie pabaigos. Kamuoliu bus Neptūnas. Sudėtinga metimą prieš tai atliko Tadas Edekerskis. Amerikiečiai keičiasi Kėdainių komandoje. Lesteris Medfordas vėl ant parketo. Džeimsas Udardas ant suolelio. Želionis padeda komandos draugui. Oi, sumanimas neblogas, tačiau išpildyti jo nepavyksta. Aikštės šeimininkams Margiris Normantas nenubaudžia už tą klaidą Neptūno. 5-3 tokia statistika, kalbant apie klaidas šiandieną. Želionis, Laimonas Kisielius, oi, puikiai užsitaisė savo ginklą Laimonas Kisielius ir iššovė tiksliai. Neptūno komandos polėjas 33-35. Vienu metu jau atrodo, kad Nevėžis gali praktiškai perlaužti rungtynes. Tačiau dabar Neptūnas inicijuoja tikrai gerą atkarpą. Ir jį galės tęstis, kadangi Kėdainiečiai klysta. Visas likęs laikas priklauso Neptūnui. 18 sekundžių ir 40-osios. Gintautas Matulis sugrįžta paskutiniosioms sekundėms į aikštelę. Vaidotas Volkus sėda ant suolo ir įvykius stebės jau nuo solelio. Ramonas Cvirka piktas ant savo kapitono. Seibutis.
Prašo komandos draugų pagalbos. Edgaras Žironis padeda Seibučiui. Tomas Delininkaitis iš trijų taškų zonos netiksliai. Čia matysime metimą iš aikštės vidurio. Jis liečia lanką. Taigi toks mačas kol kas Klaipėdoje. Intriga toli gražu nesitraukia. 33-35 po antrojo kėlinio priekyje Kėdainių Nevėžis. Dabar mūsų laukia didžioji pertrauka, po kurios sugrįšime ir tęsime šias intriguojančias BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Šimtuką apšildo Liangelo Bolas. Prienų 19-metis atsidūrė greitos atakos smaigalyje. Ir žiūrovų nenuvylė. O Liangelo iš viršaus. Štai taip atsidaro Bolas šiandieną. Mačiu jis jau įsiregistravo. Šiek tiek aukščiau. Šiaulių krepšinio viltis Laurynas. Jei gynybos tik truputis, laužys krepšį Pons Birutis. Birutis! Puikus jos skrydis. Ir čia visiškai nepasiruošia dzūkai gynyboje. Aštuntoje vietoje Utenos Juventus demonstruoja ateities kartoms, kaip nereikia gintis, o pieno žvaigždžių legionierius iš Kosovo, Lisas Šašis, nenubodžiai skriaudžia varžovus. Mūsų žaidimo, Lisas Šašis! Plaktukas į Juventus krepšį. Taigi taškų skirtumas gali būti svarbu. Aukšta ūgiai siautėja toliau. Keliamės į Prienus, kur Vytauto komandos baudos aikštelėje vietos atsirastų net 8 žmonių instrumentiniai grupiai. Kur neatsiras Aaronui Vaitui. Atlieka štai tokius kur kas saugesnius metimus. Prienus ir gali šiandien serga ne tik tai už savo komandą. Jiem patinka visi gražus epizodai, tokie, kokį dabar matėme prie jų komandos krepšio. Šeštoje vietoje grupės 69 danguje dainos Velniškas greitis įkvėpti Krisas Kreimeris ir Rokas Gedraitis. Nėra kur dėtis, mes išprotėję važiuojam pas tave. Pergaliai dainuoja vyrukai. Dar šistas apie Roką Gedraitį. Vasario mėnesį už greičio viršymą jį bandė stabdyti ne vienas su žalia apranga. Kėdainiuose Lichodėjus stabdė net kūnu. O kas iš to? Rokas Gedraitis su pražanga. Štai taip, Vilnius. Triumfos, čia Kėdainiuose iškomas. Martynas Echodas labai norėjo laimėti prie Žalgirį. Labai. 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 Koks Echodo blokas. Taip, du blokai. Bronza gražiausių epizodų kompiliacijoje iškovojo Alytaus Dzūkijos pikčiurna Paulius Petrilevičius. Juventus bokštas Laronas Dendis liko nesuprastas ir nesupratęs. Levičiaus monstriškas prasiveržimas ir dėjimas su mėsumis į varžovų krepšį. Patenkitas šiuo epizodu. Vieną gražiausių epizodų vasarį ir vėl sukūrė Večeslavas Bobrovas. Po rungtynių Slavos klausiau, kaip ten sekėsi prieš Juciką. Prieš kokį Juciką, perklausė jis. Bobrovas, atsiprašau. Slava Bobrovas! Koks užsivedęs. Na, įrodo, kad
tikrai Jusipui dar reikia valgyti labai daug košės, galbūt ne tik košės, bet ir kotletų. Neįtikėtina, gražiausias šių rungtynių momentas, dabar minutės pertraukėlė. O dabar desertas. Galite sakyti, kad taip negalima. Galite pridurti, kad taip niekas nedaro. Gal net sakysite, kad kas po velnių čia vyksta. Bet tai vyksta. LaMelo Ballas daro, ką nori. Ir tai veikia. Na, ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... LaMelo! Didžiausiai minėtas bandys kovoti su Kavaliausku. LaMelo siautėjo toliau. Kada nors jūs, mėly bičiuliai, tai matėte LKL pirmenybėse, kurio nors kitą žaidėją veiksmuose. Tai yra 17, jis iš tikrųjų jo taškas. Aišku, Žalgiris gali mesti iki begalybės. Dvi taškus iš po krepšio, niekas netrukdo žalgiriečių krepšininkams. Įsijungęs Instagramą, iš karto ieškau LKL naujienų. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Prienų pramogų ir sporto arena. Ir visai netrukus čia prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynė. Na, daug krepšinio ekspertų kalbėjo, čia Tomas Dimša, du taškai, kad būtent tas Valiandželo, vadinkite taip kaip norite, yra vienas iš rezultatyviausių Vytauto krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Tomas Dimša dirba gynyboje, ar toks keitimas ir įvyks. Čia Echodas, jo klaidinantis judesys ir buvo įveiktas žemesnis oponentas. Ir Vytautas šiandien nugalėjęs Vilniaus Lietuvos rytą, netgi galėtų pakilti į aukštesnę poziciją turnyro lentelėje. Egidijus laimėjo šią mikrodvikovą, arčiau krepšio Kreimeris. Jo gražus nerimas į baudos aikštelę, tačiau iki jo išsipildymo dar ir visas ketvirtas ratas čia. Mavro Kefalidis, jis yra... ...sinijos savo varžovus Vilniaus Lietuvos rytas. Dimša užmeta kamuolį Kelvinui Bristoliui. Tos mačo dalies pabaigos kol kas labai įdomios ir permainingos rungtynės. Jamie Baronas 3 taškai tęsė savo. Pradžioje prieš Utenos Juventus jis sudė tiek pat Denisas Lukašovas. Tačiau galima pagirti Dželauško vingumą, čia Martynas Echodas. Žinoma, šiame sezone Lietkabelio komandoje ir konkurencija buvo mažesnė. Ir jis ten buvo. Angelo fiksuoja vieną iš geriausių statistikų. Čia Echodas, koks pakabintas kamuolys. Rimtas kamuolys gražinant į aikštelę. Rokas Giedraitis dabar kala tą kamuolį į krepšį. Vidutiniškai pelno po 12, bet Seifel Kelt čempionate Echodas. Koks stogas Martynas Echodas gesina. Justas Sinica, bet dar kartą atkovoja kamuolį Prienų Birštono Vytauto ekipa. Viniečiai įrenka taškus metimais su Rokas Giedraitis. Dar sykį visiškai laisvas, niekino nedengiamas. Ir šį kartą... Baronas beje išjungtas antroje pusėje. 20 taškų, 18 per... Tomas Dimša. Arčiau krepšio Justas Sinica ir čia Martynas Echodas. Taškai. Jie galimybė pirtėti. Dėkui klaidos riba ir Vytautas, tačiau čia paleistas Lukas Mavrokefalidis. Taigi galutinis rungtynių rezultatas 76-83. Visai neblog krepšinį parodė Prienų Birštono Vytauto krepšininkai. Šiandien kovojo iki pergalės, iki pat paskutinių rungtynių akimirkų. 7 taškų pralaimėjimas tikrai nėra katastrofa. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikų.
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust. Canes, change your soda. Širšių laikai ir baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis savo viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Sveiki sugrįžę į Klaipėdą, bet Safe Lietuvos krepšinio lygą tęsia tiesioginę transliaciją iš pajūrio. Klaipėdos Neptūnas žaidžia su Kėdainių Nevėžiu ir tai daro nepernelyg užtikrintai. 33-35 priekyje Nevėžis, komandinė statistika jūsų ekranuose, žvelgiant į dvitaškius. Labai panašų skaičiai, 43% tikslumu meta Klaipėdos Neptūnas, 42. Kėdainių Nevėžis, 3 tolimus metimus įmetė aikštės šeimininkai. Tuo tarpu 5 tritaškius pataikė Nevėžio krepšininkai, kurie tai daro 45% tikslumu. Šiek tiek geriau dėl kamuolių grumėsi Klaipėdos Neptūnas. 19 atkovotų kamuolių prieš 8. Giedrius Staniulis nebe priežasties. Jūsų ekranuose 8 taškus yra pelnęs šis krepšininkas, taip pat atkovojo 3 kamuolius. Nesteris Metfordas taip pat yra surinkęs 8, Tadas Sedekevskis pelnė 5, bet kovojo lygiai tiek pat kamuolių, jo epizodai būtent dabar. Jūsų ekranuose kitoje barikadų pusėje, kaip ir įprasta, šiame sezone ypač po visų Neptūno įvykių Edgaras Žilionis. 11 taškų, 6 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai, tai yra geriausi skaičiai visoje komandoje, tiek kalbant apie taškus, tiek ir kovoje po krepšiais, bei matant komandos draugus, kurie galėtų
surinkti lengvus taškelius. Šešis kart suklydo Neptūnas. Keturias klaidas kol kas padarė Ramūno Cvirkos treniruojama komanda. Lygybė, kalbant apie rezultatyvius perdavimus. Tačiau ryškėja tam tikras dalykas, kuris turbūt nėra palankus aikštės šeimininkams. Atsarginiai žaidėjai daro daug problemų Neptūnui. 22 taškus yra jau sumetę Nevėžio krepšininkai, būtent tie, kurie sugebėjo pakilti nuo suolo. Tuo tarpu Neptūno atsarginiai yra surinkę 9 taškus. Nors Neptūnas klysta dažniau, tačiau geriau tais epizodais po klaidų naudojasi Klaipėdos komanda. 4 taškus po klaidų pelnė jie dvigubai mažiau. Kėdainių Nevėžis baigėsi galutinai. Didžioji šių rungtynių pertrauka. Krepšininkai jau grįžta ant parketo. Šiandieną trejos bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės vyksta. Šios Klaipėdoje taip pat Žalgiris žaidžia su Nevėžiu. Antrojo kėlinio vidurėje 25-24 priekyje kauniečiai. Antrąjį kėlinį ką tik pradėjo Šiauliai, 32-28 priekyje Antano Sireikos komanda. Tuo tarpu po pertraukos ir antroje rungtynių pusė komandos pradeda tokiais penketais. Galbūt pradėkime nuo Nevėžio, 20-as numeris Lesteris Medfordas. Gabrielius Maldūnas dabar esantis su kamuoliu, taškų nepelno. Ant parketo mes matome Tadas Adekerskį. Justa Tamulį, bei vienintelis liko nepaminėtas Rusas Aleksandras Zakharovas. Neptūno penketas po didžiosios pertraukos. Jerry Johnsonas, Renaldas Seibutis, Laimonas Kisėlius, Edgaras Želionis bei Mindaugas Kačinas. Želionis. Paprastas žaidimas. Seibutis nepagailė perdavimo komandos draugui. Tiesa vietoj geresnės nuotaikos tenka į gynybą grįžti susikaupus. Du prieš du, Gabrielius Maldūnas amerikietiškų stiliumi. Dėkoja komandos draugui už tai, kad buvo pastebėtas. Dar sik žiūrime tą pakartojimą. Medfordas nepašikštėjo perdavimo. Tačiau didžiausi nuopelnai aišku pačiam Gabrieliui Maldūnui, kuris sužaidė pakankamai protingai ir pamatė galimą atakos situaciją. Laimonas Kisėlius persistengė. Galėtume traktuoti tai kaip bloką. Dvejas iš trijų rungtynių kėdainiečiai yra laimėję, kai yra pirmaujama po didžiosios pertraukos. Zakharovas, 3 taškai. Ir Kazys Maksvytis vos po pusantros minutės žaidimo jau prašo minutės pertraukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Jeigu Kėdainių Nevėžio komandos žygis tarptautiniame fronte, turiu galvoje FIBA Europos taurė, jau yra baigtas, tai Klaipėdos Neptūnas yra priverstas galvoti ne tik apie Lietuvos krepšinio lygos batalijas, bet taip pat ir apie FIBA čempionų lygą. Trečiadienį laukia atkrintamųjų rungtynės su labai grėsmingu varžovu, prancūzų Strasbūro komanda. Būtent tas mačas vyks Švyturio arenoje, pirmas
susitikimas. Taigi Klaipėdos komandai be galo svarbu sėkmingai sužaisti tas rungtynes. Jeigu sudėtis būtų tokia, kokia buvo sezono pradžioje, su Mindaugu Girdžiūnu, Arnu Butkevičiumi, Juanu Palaciosu, praktiškai galima vardinti ir vardinti, būtume tikri, kad Neptūnas nieko nenusileistų prancūzams, tačiau šiandieną turime situaciją tokią, kad Klaipėdos komanda vargsta net ir su Lietuvos krepšinio lygos vadinamosiomis antrojo penkieto komandomis, tos, kurios kovoja dėl išlikimo arba dėl vietos užimti 7-8 pozicijas. Neptūnas atsikovojo kamuolį puolime po netikslios Kačino baudos. Žilionis, jo verpste arčiau krepšio, 2 taškai, Edgaras Žilionis, 13-asis jo taškas šiuose rungtynėse ir tai yra įprasta, vienas iš tų keletos Neptūno ekipos šviesulių, kurie liko šiame sezone. Naujos sekundės yra skiriamos. Aleksandras Zacharovas atsisėdo ant suolelio. Aikštėje vietoje jo Gintautas Matulis. Perimtas kamuolys, šansas žaisti greitai. Gabrieliaus Maldūno ilgas rankos dabar suveikė puikiai. Tadas Sedekerskis be pražangos. Laimonas Kisielius muša kamuolį iš perspektyviojo lietuvio rankų. Tiesa, tą ką galės pratesti Kėdainiai. 20 sekundžių savo išpolių turyje. Mindaugas Kačinas nusprendžia pažaisti futbolą. Dar siekteks gražinti kamuolį į aikštę. Dar viena tokia pati situacija. Tai jokinga ir žiūrovams. Galbūt pamatysime ir trečiąjį tokį pat išmetimą. Šį kartą viskas ramiau ir ištikrinčiau. Kalbant apie Nevėžį. Edgaras Žilionis ginasi, tačiau tik suoma pražanga. Būtent Edgarui Žilioniui. Keliaus mesti baudos metimu. Lesteris Medfordas. Iš esamos komandos. Tai yra vienas pavojingiausių krepšininkų. Po daugiau nei 12 taškų per rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje pelnantis žmogus. Baudas meta 82,6% tikslumo. Plius 5 ir toliau lieka Nevėžiui, dabar plius 6. Po vienos iš dviejų pataikytų baudų. Neptūnas laimėjo 2 iš 4 rungtynių, kai atsilikinėdavo po antrojo ketvirčio. Johnsonas, 3 taškai yra įskaitomi ir dar seka pražanga. Ramonas Tvirka skėšė rankomis. Dar kartą žiūrime pakartojimą, čia pavėluotai. Prie Jerry Johnsono tripuolė Lesteris Medfordas. Taigi Jerry Johnsonas turi šansą dar ir vieną tašką pridėti. Minus 3 turi Neptūnas. Baudos metimas netikslus. Edgaras Žilionis tarsi iš niekur atsiranda baudos aikštelėje. Dar vienas papildomas šansas Uostamiesčio komandai. Žaidimas koja. Papildomos 6 sekundės yra skiriamos. Kadangi be buvę likę laiko vos 8 sekundės Neptūnui. Dabar 14 turi aikštės šeimininkai. Kisielius. Baudos aikštelė. Su kamuoliu dabar prie aikštės krašte Jerry Johnsonas. 5 sekundės. Medfordas ginasi prieš varžovą. Perdavimas Mindaugui Kačinui ir paskutinę sekundę Klaipėdos Neptūno aukštaūgis pelno 2 taškus. Bei mažina savo komandos atsilikimą vos iki vieno taškelio. 40-41. Švilpimas Švyturio arenoje, kai su kamuoliu Kėdainiai. Nėra kam atiduoti perdavimo. Kamuolys. Medfordas pašokdino Renaldą Seibutį iš vidutinio nuotolio. Kova dėl kamuolio, jie laimi klaipėdietis, bet ne Neptūnui atstovaujantis Tadas Sedekerskis. Nors tiksliau reikėtų sakyti, kad Neringos miesto gyventojas.
Tačiau krepšinio paslapčių, kaip ir anksčiau minėjau, mokėsi ne kur kitur, o Uostamiestyje. No. Želioniui antroji asmeninė pražanga. Simas Galdikas klausimas, ką pakeis. Tačiau atsakymas toks, kad atgara Želionį. 13 taškų jau pelnė Želionis. Jam taip pat priklauso ir 8 atkovoti kamuoliai. Paraiškai 2 dublinos, pačiam krepšininkui tai nėra pats svarbiausias faktorius rungtynėse. Viskas, ko dabar nori Neptūnas, tai tiesiog pagaliau laimėti. Ir pergalė prieš FIBA čempionų lygą dabar šiandieną galime nebijoti, kad turėtų teigiamą poveikį krepšininkų psichologijoje. Labai ilgai teko gyventi su pralaimėjimu Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje. Seibutis, perdavimas po krepčių, 2 žmonės prie Kačino. Tenka galvoti kažką naujo Uostamiesčio komandai. Kačinas, Arana ragina greičiau atlikti metimą. Čia tinklinio būdu, su kamuoliu lieka aikštės šeimininkai. 10 sekundžių atakai turi Neptūnas, Mindaugas Kačinas. Galintis žmogus pataikyti iš toli, renkasi kitą scenarijų. Matysime baudos metimus. Vytautas Šulskis rengiasi grįžti į aikštę. Ramūnas Cvirka piktas. Tiesa, labai dažnai atrodo pakankamai rūstus Ramūnas Cvirka ir sunku suprasti, ar treneris džiaugiasi ar ne. Ir gali geros nuotaikos. Neptūnas lygina rezultatą 41-41. Viena iš dviejų. Bauda pasiekė tikslą ir ne kas kitas, o komandos naujokas Giedrius Staniulis atsikovoja šį kamuolį. Lietuvos krepšinio lygoje toli gražu. Ne naujokas Staniulis, Justas Staniulis iš tolimojo nuotolio. Nepataiko ir Renaldas Seibutis atsikovoja kamuolį. Tai su jo jau arčiau varžovo krepšio. Justas Staniulis dar 2009 metų sezone žaidė Lietuvos krepšinio lygoje, kai gynė dabar jau nesančio Vilniaus Perlo marškinius, aišku, nesančio Lietuvos krepšinio lygoje. Vilniaus Perlas egzistuoja ir žaidžia antroje pagal pajėgumą Lietuvos lygoje. Tiesa, vėliau sekė jo žaidimą ir trečioje Prancūzijos lygoje. Būtent iš Prancūzijos ir persikėlė Kėdainių komandą. Šis polėjas čia tarp dviejų varžovų išprovokuoja pražangą Giedrius Staniulis. Šansas toliau gerinti savo asmeninę statistiką, kuri šiandieną tikrai atrodo solidi. Matas Jucikas ir Laimonas Hakevičius toliau šiandien nežaidžia. Baudos metimas netikslus. 8.5 atkovoti kamuoliai. Giedriaus Staniulio statistika šiandieną. Kaip ir minėjau, naujas veidas komandoje. Tiesa, jau kuris laikas darbavosi su Kėdainių ekipa. Turės šansą pakartoti baudos metimą Staniulis. Pirmiai baudos aikštelė įžengė klaipėdiečiai. Tad sulaukia papildomo šanso svečiai. Tačiau ir jis nepadeda Giedriui Staniuliui. Na, čia gali pasidžiaugti Neptūnas, kad ta pražanga visiškai nieko nekainavo. Seibutis. Staniulis prie jo. Perdavimas arčiau krepčio. Ir čia nesportinė pražanga yra fiksuojama. Džeimsas Vudardas ten sužaidė labai įdomiai, aišku. Netrukus pamatysime pakartojimą. Viskas suprantama, tiesiog Seibutis pamatė, kad komandos draugas yra tokioje situacijoje, kur Džeimsas Vudardas neturi jokių šansų prieš Simą Galdiką ir vienas prisilietimas piršteliu ir Džeimsas Vudardas tiesiog kristų tarsi pakirstas. Taigi Simas Galdikas dabar atliks du baudos metimus, bei su kamuliu liks aikštės šeimininkai. 8-6, toks rezultatas trečiajame šių rungtynių kėlinyje.
Jį laimi Neptūnas. Po labai ilgos pertraukos vėl priekyje aikštės šeimininkai. Nors tarsi Švyturio arena labai ilgai buvo ta vietovė, kur varžovas negali, neturi šansų pagalvoti apie pergalę. Tačiau paskutiniuoju metu ta tradicija, kai Neptūnas namuose yra neįveikiamas, smarkiai išblėso. Su kamuoliu liks Neptūnas, Edekerskis žaidžia koja. Jerry Johnsonas. Tris taškus šiandieną pelnė jis. Jo dubleris Brandonas Filcas dėl traumos negali padėti komandai. Ir negalės to daryti dar apie 10 dienų. Johnsonas žingsniuoja. Devintoji Uostamiesčio komandos klaida. Tik 5 kart suklydo Nevėžis. Tai yra išties labai geras rezultatas, kalbant, kad varžovas yra rimtas ir pakankamai kibus. Renininkaitis. Po tų žodžių apie gerą kamuolio branginimą. Kėdainiečiai dovanoja kamuolį. Aikštės šeimininkams 2 taškai su pražanga. Kapitonas Simas Galdikas tęsia gerą savo atkarpą, tęsia tikrai neblogą atkarpą ir Klaipėdos Neptūnas Švyturio arena nebanguoja, tačiau vis dažniau matome plojančią ir besidžiaugiančią savo komandą sirgalius. 4 minutės lieka iki šio kėlinio pabaigos. Kazys Maksvytis turi apie ką pasikalbėti, bet Ramūnas Virka taip pat ir būtent Kėdainių komandos strategas prašo minutės per traukėlės. Bet safe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Klaipėdos Neptūnas spurtuoja, 45-41, būtent dabar jau yra priekyje aikštės šeimininkai, nors trečiai kėlinį klaipėdiečiai pradėjo turėdami deficitą, bet 12-6. Trečiasis kėlinis leidžia į priekį išsiveržti Neptūnui. Simas Galdikas dar plius stoja mesti baudos metimo, kuris pasiekė tikslą, kadangi 2 taškus su pražanga prieš minutės per trūkėlę pelnė komandos kapitonas. Ir to jau yra 9-asis Galdiko taškas. 2 geriausias rezultatas komandoje. Kalbant apie šios dienos rungtynės, čia sudėtingas metimas, bet gudriai žaidžia Lesteris Medfordas. Matysime 3 baudos metimus dabar jau kitoje aikštės pusėje. Edgaras Žilionis šiek tiek pailsėjo ir vėl aikštėje. Vieną progą pasitarti naudojasi Neptūnas. Vienas stabdymas rungtynėse yra naudingas šiai komandai. O čia 3 Lesterio Medfordo baudos metimai. 10 taškas. Taigi jau labai arti savo įprasto vidurkio. Po 12 ir 20 metą Medfordas šiame sezone. Aikštelėje praleisdamas po 22 minutės. Šiandieną baudos tikrai toli gražu, nebuvo geras reikalas Nevėžiui. 3 baudas iš 10 buvo pataikę svečiai. Ši pražanga taip pat neišnaudota iki galo. Beliauskas turėjo apie ką pasikalbėti su Tadu Sedekerskio. Laimonas Visėlius iš toli.
Penktasis Neptūno tolimas metimas. Šešis kartus su varžovus iš toli nubaudė Nevėžis. Udardas. Tomas Delininkaitis priverstas gintis prieš jaunesnį oponentą. Medfordas. Labai ilgai nesiskiria su kamuoliu, atliks kvailą metimą. Keista, kad atvirtai spėjo jį išmesti, o kas įdomiausia, pataiko Lesteris Medfordas iš tolimo nuotolio. Ir na, su tokiais metimais treneriui pirmiausia neturėtų patikti, kad žaidėjas tiek ilgai buvo su kamuoliu. Želionis arčiau krepšio, pas atsikovojo kamuolį. Dvigubas dublis jau dabar. Tomas Delininkaitis, trys baudos metimai bus atliekami netrukus. O Edgaras Želionis jau surenka dvigubą dublį, 13 taškų, 10 atkovotų kamuolių. Ir visa tai per mažiau nei 18 žaidimo minučių. Na, jeigu laimėtų Neptūnas, galėtume sakyti, kad šiek tiek pavėluota dovana Laurinui Bieliauskui gimtadienio proga. Penktadienį 21-ąjį gimtadienį atšventė Bieliauskas. Aišku, ta pergalė galėjo būti pasiekta ketvirtadienį, kai Neptūnas žaidė namuose su Šiauliais. Tačiau ten sėkmė lydėjo geresnius, reikia sakyti taip. Šiauliečiai sugebėjo į Saulės miestą išsivežti pergalę, kuri yra labai svarbi, aišku, kovoje dėl geresnių vietų ir galimybės žaisti atkrintamosiose varžybose. Naudūnas. Ir dar Želionis prilipęs prie oponento ir pavyksta išprovokuoti klaidą Neptūnui. Kokios emocijos Uostamiesčio komandos žaidėjų veiduose ir bendroje kūno kalboje. Kiekviena laimėta kamuolį itin emocingai reaguoja klaipėdiečiai. Septintoji Nevėžio klaida, 9 kart kamuolį varžovams padovanojo Neptūnas. 2 minutės 22 lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Edgaras Želionis įsibėgi, čia įsirėžė Gabrielius Maldūnas. Ir stos mesti baudos metimu komandos lyderis. 52-46. Toks rezultatas švieslentėje. Komandinių pražangų limitą jau senai išnaudoti. Taigi dabar šansas Želioniui tik gerinti savo statistiką. Kazis Maksvytis turi patarimų gynėjams, Tomui Delininkaičiui ir Laurinui Bieliauskui. Dvi iš dviejų pataiko Želionis. Savo įprastą vidurkį jau pasiekęs Želionis. 15 taškų šiandieną, vidutiniškai beveik po 12 metų jis. Tada Kerskis, Margeris Normantas diriguoja savo komandos atakai. Udardas, 3 sekundės. Ant parketo Udardas teisėjas fiksuoja ginčą. Su kamuoliu išliks kėdainiečiai. Bet jau nebe pirmoji Nevėžio taka, kai praktiškai iki paskutiniosios akimirkos su kamuoliu yra priversti būti svečiai. Tai yra pirmiausia nuopelnas geros Klaipėdos Neptūno gynybos. 0:40 šiai atakai lieka Nevėžiui. Tiesiog reikia užmesti kamuolį ir pirštų galais tai padaryti. Suprantama, kad čia jau viskas gerokai lėčiau ir netaip rangiai, kaip reikėtų. Taigi bravo Neptūnui. Pavyksta apsiginti, Nevėžis bando pasitikti bent jau kažkiek nepasiruošusius Neptūno vyrukus. 21-11, toks rezultatas trečiajame šių rungtynių kėlinyje. Bieliauskas, arčiau krepšio, jo prasiveržimas nepernelyg užtikrintas. Su kamuoliu lieka Neptūnas. Tomas Delininkaitis, Želionio pagalba. Laimonas Kisielius šiandieną tikrai gerai meta tolimus metimus ir tą tęsia toliau. Laimonas Kisielius, 10 taškas ir Ramūnas Cvirka prašo minutės per traukėlės.
Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klaipėdos Švyturio arena netrodo tokia įspūdinga, ypač kai kalbame apie jos bangavimą. Dėl vienos priežasties. Daug tuščių vietų ir būtent tas bangos efektas netoks įspūdingas. Tokį mes eilę sezonų jau įpratome matyti. Paskutinys jis Laimono Kisėliaus įtaškis, ką tik buvo jūsų ekranuose. 10 taškų pelnė Laimonas. Šiandieną ir šio krepšininko gerėjantį formą yra reikalinga Neptūnui šioje sezono stadijoje. Sezone beveik po 6 taškus metą Laimonas Kisėlius, šiandieną jau 10. Taigi žaidžia vienas iš geresnių rungtynių sezone Kisėlius. O tai leidžia Neptūnui dabar turėti jau 2 ženklę persvarą. 57-46 plus 13. Trečiajame kelnyje turi klaipėdiečiai. Gintautas Matulis iš vidutinio nuotolio, netiksliai kovo dėl kamuolio laimėti turėjo Neptūnas, bet čia pritrūko sėkmės Laurynui Bieliauskui, savo į koją pamušė kamuolį ir būtent nuo tos kojos kamuolys išredėjo į užribį. 14 sekundžių lieka Nevėžiui, prasidėjo ir paskutinioji trečiojo kelinuko minutė. Arčiau krepšio, Margeris Normantas, šiaip ne taip, su kamuoliu išlieka Nevėžis. Tačiau galvoti apie gerą kokybišką ataką laiko jau nebelieka. Kėdainiečiams tik individualiomis pastangomis Lesteris Metfordas sugeba atrasti kelią link krepšio. 16-asis Lesterio taškas. Tai yra geriausias rezultatas, kalbant apie taškus šiose rungtynėse. Priverstinis Lauryno Bieliausko metimas. Pražanga nėra fiksuojama. Reikėtų drausmingiau ir protingiau su kamuoliu būti Neptūnui. Kadangi dabar tikrai tas žaidimas nėra prastas, kalbant apie šios dienos kontekstą, matėme ir gerokai prastesnį Klaipėdos Neptūną šį vakarą. Metfordas čia patikrina Lauryno Bieliausko čiurnas, puikus jo metimas. O Vytautas Šulskis dar spėjo užmesti kamuolį ir čia nusivylimas Švyturio arenoje. Edgaras Šerionis turėjo gerą progą pelnyti du papildomus taškus, nepaisant to. Geras trečiasis kelnys, Neptūnui leidžia pirmauti 57-51. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Mūsų laukia paskutinysis ketvirtasis kelnys Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio rungtynėse. Labai įdomus susitikimas, įdomu stebėti
komandas, kurios tritaškius meta tiesiog geriau nei baudos metimus, ypač tai reikėtų atkreipti dėmesį, galbant apie Kėdainių komandą, tritaškiai 53%, baudos metimai 38%. Tarp Neptūnas tritaškius meta labai drausmingai. Tik esant gerai situacijai, iš 10 tolių metimų tikslą pasiekė 6 ir tai yra įspūdingi 60%. Sielius šaudina varžovą arčiau krepšio. Tačiau čia viskas pasibaigė tuo, kad kamuolys atitenka Nevėžiui. Šansas neblogas buvo, tačiau sužingsniavo Neptūnas. Tas pirmasis Kisieliaus dėtas žingsnis ir kainavo klaidą. 10-8. Kalbant apie klaidas, priekyje ir toliau laikosi Neptūnas. Dažniau klysta šeimininkai. Dar viena taka, kai praktiškai iki paskutiniosios ištiksi laikas. Staniulis baudos metimus, mes naujokas. Tačiau ir vėl. Dar viena taka, kai Klaipėdos Neptūnas ginasi iki paskutiniosios sekundės. Po vieną žaidžia Nevėžio krepšininkai. Ir dėl šios priežasties viena iš priežasčių yra Neptūno sugrįžimo į rungtynes ir tesimo kovos dėl pergalės. Gerokai lengviau yra žaisti prieš komandą, kuri bando žaisti po vieną. Praktiškai kėlinė, būtent tokį Kėdainių Nevėžio žaidimą mes ir matome. Mauro Veliečičius, vienintelis žaidėjas kroatas Nevėžė, kuris aikštelėje nepasirodė, matėme jį ant suolo. Taigi turime numanyti, kad krepšininkas yra pasiruošęs, tiesiog nėra tinkama situacija. Edgaras Želionis, 2 taškai, 59, 53, plus 6, turi Klaipėdos Neptūnas. Krepšiu, Gintautas Matulis puikiai suvaikšto kamuolys šioje situacijoje ir galime pasidžiaugti. Jeigu mes kalbėtume apie Nevėžį ir anksčiau minėjau, kad žaidžia po vieną, tačiau šioje atakoje matėme tikrą pavyzdinę komandinę ataką. Justui Tamuliui tai pirmoji asmeninė pražanga. Šiandieną per daug neįsiskiria Justas, viso labo 10 minučių praleido ant parketo. Abu jo mesti 2 taškai tikslo nepasiekė, taigi 0 taškų kol kas. O, Jerry Johnsonas iš toli. Ir toliau mes matome tuos tritaškius, kuriuos tiesiog yra paranku išmesti, kai turi neblogą situaciją tai padaryti. Pataikymo procentas nuolat gerėja. Gintautas Matulis veržiasi arčiau krepšio ir provokuoja pražangą. Vytautas Šulskis turėtų užsidirbti ją. Ne, visgi Mindaugui Kačinui išfiksuota pražanga, trečioji asmeninė. Didesnių problemų dėl pražangų neturi komandos, nebent mes įskirtume Nevėžio naujoką Aleksandrą Zakharovą, kuris yra prasižengęs 4 kart, bet aikštelėje tikrai atrodė solidžiai ir pelnė 8 taškus per 11 minučių. Nepilnos 2 minutės sužaistas šiame kelnyje. Johnsonas bando paspausti varžovą jį. Prieš tai iš toli pataikė Jerry Johnsonas, dabar neria arčiau krepšio, pas atsikovoti kamuolį turėjo tikrai gerus šansus. Adas Edekerskis, labai netikslus jo metimas, tai patinka Klaipėdos Neptūno sirgaliams. Įdomu, kaip būtų viskas pasibaigė, jeigu ta situacija Neptūne būtų šiek tiek kitokia ir būtent Tadas Edekerskis būtų rinkęsis ne Nevėžio Neptūno ir tai būtų pakankamai suprantamas dalykas. Neptūnas yra ta komanda, kuri mėgsta savo krepšininkus, kurie augo būtent klaipėdietiškoje krepšinio mokykloje. Ir matyti Tadas Edekerskį
turbūt ne visiems patinka vilkinti Kėdainių komandos marškinėlius. Tačiau dabar ir tokia yra situacija. Baskonė išnomavo Nevėžiui talentingą į lietuvį. Johnsonas po krepšių. Edgaras Želionis. Tai yra nuostabu. Kaip žaidžia Edgaras Želionis, labai protingas krepšininkas. Tiesa ir Jerry Johnsonas sužaidė gerai, nepagailėjo kamulio. Zacharovas su keturiomis asmeninėmis sielo aikštelėje. Bando ištampyti nepilno gynybą Kėdainiai. Viskas pasibaigė netiksliu. Lesterio Metfordo metimų jau 14 metimų šiandien atliko jis. Tiksla pasiekė 6. Tiesa, tritaškius meto labai solidžiai, iš 5-4 pataikė Lesteris. O čia Renaldas Seibutis. Baudos metimus tos mesti Seibutis. Metfordui ketvirtoji asmeninė pražanga. Edgaras Želionis sulaukė poilsio. Simas Galdikas keičia komandos draugą. 19 taškų, 11 tuos kamarių tokia. Edgaro Želionio statistika. Tarsi galime ir sakyti nieko stebuklingo, žinant tokią formą demonstruoja Želionis. Džiugų šį žaidėją puikiai atsiskleidė Nepūne. Sulaukė pakvietimo žaisti ir nacionalinėje Lietuvos rinktinėje. Su Kosovu sulaukė ir didesnio vaidmens. 106-50 rungtynės laimėjo Lietuva ir Želionis pelnė 10 taškų. Seibutis registruotas su Kšištofu nebuvo. Tačiau prieš vengurus Seibutis žaidė, pelnė 11 taškų. Adekerskis, perdavimas arčiau krepšio, viskas pasibaigė Kėdainių Nevėžio klaida. Ten labai įdomiai sužaidė Vytautas Žulskis, jo įsibėgėjimas. Labai greita ataka, to nepavadinsi, kadangi Vytautas Žulskis tikrai nėra pats greičiausias žaidėjas ant parketo, tačiau 2 taškai yra 2 taškai. 68-56, perimtas kamuolys, Neptūno gera banga tęsiasi, Renaldas Seibutis 2 taškai. Ir Nevėžis prašo jau paskutiniosios minutės pertraukėlės šiandieną. Dar sik pažiūrėkime pakartojimą ir keliausime pertraukėlę. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Ir šių laikai ir baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. 70-56 antroje rungtynių pusėje Klaipėdos Neptūnas atrodo visai kitoks nei buvo per pirmosius du kėlinius 13-5. Šis ketvirtis priklauso aikštės šeimininkams. Matome keletą Neptūno epizodų puolime. Vytauto Šulskio taškai, vėliau sekė perimtas kamuolys ir du taškai, kuriuos pelnė Renaldas Seibutis. Nevėžio situacija tokia, kad kai tu prameti 9 baudos metimus žaisdamas su Klaipėdos Neptūnu, tikėtis gero rezultato tiesiog yra sunku. Gerėjančias Klaipėdos Neptūno nuotaikos, kalbant apie atsarginį suolelį, galime net ir vieną kitą šypsaną išvysti ten. 5-4. Statistika perimtų kamuolių. Kuo Nevėžis gali pasidžiaugti, tai kad atsarginiai žaidėjai tikrai įnešė gerą energiją ir prisideda prie savo komandos žaidimo. Sedekerskis dovanoja kamuolį varžovui. Žaidimas koja. Taigi laikas yra stabdomas. Ataką galės pratesti Švyturio arenos savininkai.
Sidekerskis keliauja ant suolo. Gintautas Matulis vietoje jo. Seibutis. Iš šių taškų zonos. Kovo dėl kamerio laimi Nevėžio naujokas iš Rusijos. 32-28. Atkovotų kamuolių statistika. Pirmauja Neptūnas. Udardas. Iš tolimo nuotolio šiandieną du tolimus metimus buvo pataikęs Aleksandras Zakarovas. Trečiojo teks palaukti arba, na, nežinia, galbūt jo apskritai nebus. 7 tritaškius iš 11 įmetė klaipėdiečiai ir 8 iš 17 jų varžovai iš Kėdainių. Simas Galdikas labai ilgai kulimoje baudos aikštelėje. Gali džiaugtis, kad išvengta 3 sekundžių. Simas Galdikas, visas atsarginių žaidėjų suolas, negali to patikėti, atrodo, kad Simas Galdikas pataikė iš vidutinio nuotolio. Aišku, jo stiprioji dalis yra žaidimas svarbu tarčiau krepčio. Tada yra įdomu matyti, kaip Simas Galdikas meta tuos metimus iš keletos papildomų metrų. Gabrielius Maldūnas išnaudoja situaciją. Pelno du taškus ir Nevėžis vis dar bando laikytis. Atsilikimas nėra toks, kurio nebūtų galima panaikinti. Tai jau tikrai. Pirmoji pražanga Maldūnui. Prieš tai gerą epizodą jis atliko polime. Tačiau gynyboje nesuspėjo ir tenka prasižengti. Vienas iš retesnių momentų, kai Neptūnas neišnaudoja tokių situacijų. Udardas Gabrieliui Maldūnui. Prieš tai ataką Maldūnas užbaigė sėkmingai, tą daro ir dabar. Šeštasis Maldūno taškas. Taip pat jis atkovoja du kamuolius. Geras polėjas, kalbant apie Nevėžį. Simas Galdikas atsistumė ten varžovą, tačiau taškų nepelno. Simas Galdikas dar vėliau ir prasižengia. Galdikas ir viskas. Kapitono žaidimas šiandieną baigtas. Gėdos toli gražu nedarė Simas Galdikas. 11 taškų, 3 atkovoti kamuoliai. Jis sėdas ant suolo, taip pat ant salelio keliavo ir Vytautas Šulskis. Laimonas Kisielius ir Edgaras Želionis sugrįžta į aikštę ir turbūt joje praleis visą likusį laiką. 3:40 iki kėlinio pabaigos. Plius 12 turi aikštė šeimininkai. Maldūnas pasižiūrėjo į tritaškę liniją ir nusprendė, kad sėkmės bandyti dabar nereikia. O šiandieną jau ne pirmas toks Lesterio Metfordo žaidimas. Individualiai labai pajėgus krepšininkas. Jau 21 tašką jis yra pelnęs. Renaldas Seibutis turėjo progą išmesti tolimą metimą, to nepadarė. Reikia branginti kamuolį ir deginti, kaip įmanoma, labiau sekundės. Kiek trumpų perdavimų. Wow, bravo, Klaipėdos Neptūnui. Mindaugas Kačinas pelno du taškus. Jau 7 yra pelnęs Mindaugas, taip pat atkovojo 8 kamuolius. Taigi žaidžia solidžias rungtynės Mindaugas Kačinas labai ilgą laiką dėl traumų negalėjo padėti savo komandai ir buvo jo laukiama tarsi išganytojo Uostamiesčio komandoje. Viskas Neptūno rankose. Protingas žaidimas. Žinant, kiek laiko beliko, galėtume sakyti, kad turėtų viskas baigtis gerai, o čia paskutinė sekundė. Renaldas Seibutis pelno 3 taškus. 8 tritaškius jau įmetė Neptūnas. Kamuolys atitenka Klaipėdai. 2:15 lieka iki šio kėlinio pabaigos. Tadas Sedekerskis ir Giedrius Staniulis aikštelėje. Tas laikas, kai Staniulio ir Sedekerskio, galbūt sakykime, kad kai nebuvo Staniulio aikštėje, Neptūnas sugebėjo įgyti pranašumą. Edgaras Želionis, Renaldas Seibutis.
labai aiškiai žaidė Neptūnas, net sunku suprasti, kaip Nevėžis nespėjo persiorientuoti. Du taškai. Staniulis. Nėra lengva Nevėžiui. Daug naujų žaidėjų. Ypač tai komanda palieka tie, kurie temdavo ekipą į priekį ir tą darė turbūt ne per daug sėkmingai, kadangi Kėdainių Nevėžis yra iškovojęs 6 pergalės ir tai yra antras blogiausias rezultatas BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. 5 kart yra laimėjęs Prienų Birštono Vytautas. Čia netiksliai iš toli atakuoja Renaldas Seibutis. Plius 17. Turi Klaipėdos Neptūnas, netrukus prasidės ir paskutinioji šio rungtynių minutė. Galime rizikuoti ir sakyti taip būtent. Ypač po šio netikslaus Sedekerskio metimo. Edgaras Želionis, kas čia nutiko? Su kamuliu lieka aikštės šeimininkai, o čia antras Neptūno dublis, kuris, manau, ne ką prastesnis. Iš viršaus Laimonas Kisielius. Žiūrime pakartojimą, nespėjo net du Kėdainių krepšininkai prie Laimono. Ir šis įgrūdo kamuolį į krepšį. Trečiadienį Neptūno laukia FIBA čempionų lyga. Varžovas grėsmingasis Strasbūras. Budardas po krepšių Staniuliui įsigudrina nepataikyti pirmojų bandymų, tačiau antrasis užtikrintesnis. Staniulis palieka tikrai gerą įspūdį, žinant, kad šiame sezone jis žaidė trečioje Prancūzijos lygoje. Kalbant apie Lietuvos krepšinio lygą, Neptūnas kitas rungtynes žais kovo 10-ąją su Prienų Birštono Vytauto komanda. Tuo tarpu Kėdainių Nevėžys savo rungtynes kovo 12-ąją žais su nekuo kitu Kauno Žalgiriu. Baigėsi šios rungtynės. 81-64 jas laimi Neptūnas Edgaras Želionis. Bravo jam, 21.12 atkovotų kamuolių ir tai yra puikus rezultatas tiek jam ir jo komanda tuo labiau džiaugiasi geru. Želionio pasirodymus, jei būtis pelnė 14, du ryškiausi komandos žaidėjai. Mūsų transliacija iš Klaipėdos Švyturio arenos jau baigėsi. Komentatorius Vilhelmas Vladykas jumis atsisveikina ir linki gero likusio sekmadienio. Viso geriausio. Ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Bišiklasi tyras, išgrynintas sidabru.